80-metė Ona lydima dukters atvyksta į Paįstrio šeimos gydytojo kabinetą skiepytis nuo koronaviruso. Moteris gaus jau antrą dozę. Tai reikia būtinai, kad kitų neužkrėstum, pats nenumirtum. Tai va, dėl to įskiepėmės ir labai, labai dėkingi, kad skiepėmės. Paįstrio šeimos gydytojo kabinetas skaičiuoja, jau paskiepijęs 84% pacientų. Nebuvo išpilta ne viena vakcinos dozė. Tačiau slaugytojai ir gydytojai teko pavargti kviečiant gyventojus skiepytis. Tie, kas atsisakė, pradžioj buvo įkalbinėjami kelis kartus. Jei nepavykus, skambindavau, aš bandydavau. Na, matyt, dėl to tokie ir rezultatai, kad labai norėjom, kad mūsų pacientai būtų sveiki. Buvo tikrai nelengva. Esam gavę barti daug kartų, išvadinti esam įvairiais žodžiais, žudikais ir kad tarnaujam farmacijos kompanijom, viską išklausėme. Gal ir Izraelį jau pralenkiam, o šiaip tai lenkiuosi iki pat žemės mūsų gydytojui, jo padėjėjai, Oliai. Tikrai dėjo labai daug darbo, būdavo ir dabar net nebūdavo, žodžiu, dirba nežiūrėdami valandų ir iki 8 vakaro, ir iki 9, apskambina, apžiūri kiekvieną nuošaliausią gyventoją. Nuo ryto skiepytis atostogaujančius kviečia prie Palangos tilto pastatytą Nacionalinio kraujo centro palapinę. Gauti vienos dozės Johnson & Johnson vakciną poilsiautojai galės visą vasarą, tačiau rytą norinčius skiepytis vienas kitas. Kodėl šiandien nusprendėt ar neateiti čia? Kad vienas skiepas. O kodėl anksčiau nėjot? Dirbau. Patogu? Plinkinį nesiskiepi, poveikis didesnis. Kai dabar atostogauju, bėgu. Kad mano tėvai čia atvažiavo juos aplankyti, labai patogu. Vieną dieną, jeigu bus kokie simptomai, tai nieko tokio, atostogų gal nesugadins, o artėjant visai deltai atmainai ir taip toliau, tai manyčiau, vertėtų. Aš kaip ir grįžęs iš užsienio, mums pradžių šiandien pasakė, kad bus Palangoje, o visą mėnesį esu Palangoje, tai dėl to ir atėjau. Kraujo centro direktorius sako, kad didžiausio antplūdžio tikisi pavakarę, nes žmonės čia gyvena atostogų ritmu. Prie Palangos tilto pasiskiepyti galima kasdien nuo 11 iki 16 valandos. Kadangi po skiepo negalima šlapinti paskiepytos vietos ir taip pat vartoti alkoholio tą dieną, aš rekomenduočiau skiepytis po pietų, kai žmonės grįžta iš jūros. Čia, žinoma, galioja tik tai Palangai ir apskritai kurortams. Prezidentūra ragina institucijas aktyviau skatinti skiepytis abejojančius. Vakcinų šaldytuvuose dar yra nepanaudota beveik 700 tūkstančių dozių. Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad skiepytis šalyje gali visi piliečiai, nesvarbu, kur jie yra deklaravę gyvenamąją vietą ar yra drausti sveikatos draudimu. Lietuva ne tik skiepija savo piliečius, bet ir dalinasi vakcinomis su trečiosiomis šalimis. Neseniai valdžia nusprendė 20 tūkstančių AstraZeneca dozių paukoti Taivano gyventojams, o šie dėkodami gausiai aukoja Lietuvos nepelno organizacijoms. Krizinio neštumo centras sulaukė daugiau kaip 100 tūkstančių, o paramos fondas Mamų Unija 42 tūkstančių eurų paramos. Ypatingai šio periodu, kada mes dėl pandemijos netekome 90% projektų, o vaikai vis tiek negali pasakyti ne, ir šeimos namai stovi, jos irgi reikia išlaikyti, tai šitie pinigai tai yra beprotiškai dideli, beprotiškai. Tai yra mūsų kaip metų biudžetas organizacijos ir džiaugiamės, kad dar metus galėsime dirbti ir padėti Lietuvos moterims, kurios netikėtai laukiasi ir išgyvena krizę dėl to, ką daryti, jeigu neturiu pakankamai pajamų ar galbūt psichologiškai nepasiruošus auginti dar vieno vaikelio. Iš viso Lietuva yra nusprendusi dovanoti beveik 150 tūkstančių AstraZeneca vakcinos dozių Moldovai, Sakartvelui, Taivanui ir Ukrainai. Reporterės Nerija Kaulakinė, Elvira Sakalauskaitė Laukevičinė ir Kristina Ragauskinė.